Labas draugai, dar kartą. Taigi mačiau, gavau žinučių, kad ten, kaip pasakojau, suklydau dėl tų difuzorių. Tai noriu patikslinti, ten iš pradžių sakiau 190, peržiūrėjau paskui pats video ir tikrai taip atsiprašau, draugai. Tai už šitą sumokėjau visus keturis 190 eurų. Ten 190 kažkeli, nes vienas kainavo 46 eurai, o ten paskui toliau sakau 290, tai atsiprašau labai draugai, tai šitas kainavo 190 kažkeli, nu bet jie keturi jų. Toliau mačiau komentarą lempas, ne, kaip lempas, taigi parodysiu lempas, kaip pasidariau aš. Pasiėmiau lazerį. Turiu tokią kojykę. Gal su viena ranka biški sunkiau bus. Nu. Tai jau, atsiprašau. Taigi, bardakas, parodysiu, ką darau. Taigi, pavyzdžiui, jūs kur norit lempas, ne? Atsiskaičiuojat, kiekvienas palė save, kiekvienas kur, kaip kas suprantat, kur norit, kad būtų. Ir kaip po to atsižymėti, nes man sakė, pavyzdžiui, visas lempas įsipjaut po dažymo, jau po visų darbų. Taigi parodysiu, kaip aš tai dariau. Ne? Pasiėmęs lazerį, tarkim, aš čia norėjau, kol dar plokštės nebuvo sudėtas. Pavyzdžiui, aš čia norėjau, kur surasiu žymėjimą. Nu, va šičia, ne? Čia yra lempa. Tai kaip aš tą dariau? Pasidėjau taip lazerį ir mato ten taškiuką šviečia. Oi, o tenais va taškiuką šviečia. Tai kol nebuvo gipso dar, kad nekliūtų į karkasą, ten plius minus per vidurį. Ir pasistačiau šitą lazerį, tai tenais yra laidas dabar. Tai kai baigs dažyti špakliuoti, tada aš ten išsipjausiu ir ten bus laidas. Dabar viską nuo pradžių. Kol nebuvo gipso, ne, karkase, kad nekliūtų į karkasą, pasižymėjau vidurį, kur noriu lempas, kad būtų. Tai tenais vidurį susiradęs, išsidalinęs nuo kraštų, kaip aš įsivaizduoju, kaip man reikia. Taigi, pasidariau šitaip tašką į tą centrą, kur lempą noriu, kad būtų. Tada, čia va, draugai, parodysiu taip. Apačioj šviečia taip pat. Ir apačioj toj vietoj pasižymiu iksiuką. Ir aš, tarkim, čia lempa, ten signalizacija, berods, čia rekupas, čia lempa vėl. Sakau, kiekvienas pali savo, kas gražu, kaip jie nori lempas įsidėlio. Čia lempa. Ir toliau susižymėjau ant žemės, kur lempas. Tada pasiėmiau popieriaus lapą ir susimatau, tarkim, atstumą nuo terasos, nuo čia, nuo sienos iki šičia, kiek yra. Ir tada nuo šičia iki tenais, iki tos sienos. Ir nusibrėžęs ant lapą, nusipiešęs tokį mini projekčiuką, susirašiau, kokie atstumai, kur lempas. Taigi, nes dabar jie bus, tos lempos, vaikščiosi čia, jos vis tiek išsitrins, tie iksiukai nebesimatys, kai apsidirbs. Tuo labiau, kad čia plytelės klijuosis, ne tik gali plytelės, bet kad į parketą dėsit ar ką, ne, tai jų neberasit ir nebežinosit, kur yra. Taigi čia mano, aš tai darau, tai atsimatuoju nuo tos sienos iki tos lempos, nuo tos sienos iki lempos ir užsirašau ant sąsiuvinio nusipiešęs. Taip visas lempas nusipiešiau su atstumais ir susirašiau. Taigi, va, tikiuosi papasakojau kaip lempas ir ne tik lempas, nes pas mane dar čia bus, čia sienai kolonėlės ir čia dar turi būti 2 kolonėlės, viena čia, kita čia, turėtų būti lubinės kolonėlės. Dabar čia užkrauta, tai nelabai rasiu, kur čia parašyta. Na, va.
Taip pat viena kolonkė irgi taip pat nuo sienos iki čia ir nuo tos sienos iki čia atsimatuoji ir paskui viršui lazerį pasistatęs į tą iksiuką, lazerį žinausi, kur yra laids. Taigi, o ten plius minus ten 10 cm ar 15, nes karkasas 50, plotis tarp karkasų, tai ten kažkur kažką jeigu reikės pasivedžiuosi šūną plius minus centruoti. Tai va, tikiuosi atsakiau į klausimą, kaip lempas pasidariau. Toliau, nišą baiginėjau, kaip nišą pasidariau. Tai va, čia kiekvienas individualiai, ką dėsit, karnyzus ar ten bėgelius, tai pasižiūrėkit internete, kas kam tinka iš anksto, turit žinot ir pasistatyti jums tinkamą plotį, kad ant vieno kabinti naktinę, ant kitą dieninę. Tai šitą turėtumėt iš anksto numatyti. Ir toliau, kas čia daras? Tai va taip va. Čia vienas UD, antras UD. Pasistatu lazerį, atsimušu kampą, nuo sienos vieną matmenį ir kitam gale atsimušu nuo sienos kitą matmenį, pasistatu lazerį, tai per visą liniją ir tada prisisuku viršų, prisisuku apačią, kur reik, prasipjaun ir va taip va, kažkaip gaunas nefokusuoja, ne? Tai tikrai nėra nieko sunkaus. Ačiū Arnoldai, jeigu žiūri, už konsultaciją, nes mane patį pakonsultavo. Tai šitą profilį buvau įsidėjęs toks, jisai ant tų knausų jungimų, jisai gali tu jį paduoti į kairę, į dešinę, tai tą trečią buvau įsidėjęs, kad nereiktų prie šito siūt. Tai man prie šito buvo patogiau, tai aš jį įsidėjau ir va taip va prisisukau UD. Ir dabar pirmą dėsiu šitą lapą atsimatavęs, po to dėsiu čia lapą ir galuose lygiai tais pat ten laidai palikti, anam gale dėsiu čia LED juostą, šičia visur, tai va čia va vienas laidas, kaip matot, atvestas, paliktas ir ten du laidai, nes vienas laidas yra iš rozetės ateina, į tą turėtų ten tą blokelį jungtis, kaip liaudiškai vadinas, į tą blokelį, tas blokelis stovės anam gale ir iš to blokelio eis vienas pajungimas ten ir vienas laidas ateina pilnai į tą galą, į šitą, kad turėtų kaip pasakojo, kad turi būti per ilgą atstumą, reikia 2 laidų, tiek tai suprantu, kai jungsiu, paaiškinsiu smulkiau. Tai va, atsiprašau už klaidą, kurią pasakiau, kiek difuzoriai kainuoja ir pasitaisiau. Ir lempas tikriausiai parodžiau, kaip pasidariau, kaip paskui ją surasti, lempas, signalizacija, ne signalizacija, priešgaisrinė. Ir nišą tikriausiai parodžiau. Čia kiekvienas individualiai, gal kitam patinka aukščiau, čia gali žemiau lubas leisti. Aš norėjau lubas, kuo aukščiau lubas, tai pas mane lubas bus 297, 295, jau gatavas su grindim. Tai va, norėjau ant 3 metrų, bet taip gavos, kad patingėjau su tais va krokodilais dėtis, liaudiškai vadinamas, ar kaip jie vadinas, nežinau, krokodilai žodžiu. Tai dėjau ant varlikio, tai su varlikiam gavosi 10 cm tarpas, į žodžiu. Ir nuo to vėl prasideda, tada dar vieną papasakosiu liaudiškai, kas seka, kad aš, jeigu žiūrit mane rekuperacijos šlangas, vedžiojau virš perdangos, nes norėjau prispausti kuo labiau lubas, bet šiuo atveju apsirikau, nes kai sudėjau ant varlikių, varlikės maksimaliai liek 10 cm tarps ir tu jas aukščiau nebesukelsi, o šlango 7,5, taigi be reikalo vargau per perdangą, vedžiojau, būčiau įsivedžiojęs po perdangą, o dabar yra pas mane virš perdangos.
kuo man tai sukėlė daugiau darbų, papildomų skylių pjovimą į plokštės, nes kas matėt pas mane, plokštės dėtos, plevelę, turėjau per plevelę, turėt po to apklijuoti, o čia būčiau tiesiog prasivedęs ir prisukęs ir viskas tiek vargo būtų buvę. Nu, yra kaip yra, iš klaidų mokomasi. Jeigu kada antrą statysiu, tai jau žinosiu. Tai va, draugai, tiek tam kartu į viso.